Lietuva krikščionėjimo procese galėjo pasirinkti vieną iš trijų galimybių – priimti krikštą iš Vokiečių ordino, Maskvos arba Lenkijos. Krikštą gavusi šalis būdavo tam tikroje priklausomybėje nuo krikštą davusio šalies. Derybose dėl krikšto Lietuvos santykiai su ordinu buvo pažengę toliausiai, tačiau galiausiai Jogaila su Vytautu sutartinai atsisakė tokio pavojingo ginklų pažymėto krikšto. 1383-84 metais buvo minčių priimti krikštą iš stačiatikių Maskvos. Tačiau suartėjus su Maskva ir priėmus stačiatikybę būtų pernelyg sustiprėjusi Maskvos įtaka Lietuvos didžiajai kunigaikštystei. Be to, krikštas iš Maskvos rankų būtų nesustabdęs ordino agresijos prieš Lietuvą. Katalikybė, krikščionybė tapo iš tokių pagrindinių pamatų lietuviškai savimoniai, kuri leidžia išlaikyti ir tai, kas vertinga mūsų, sakykime, etninėje kultūroje ir išlaikyti tokį gyvą ryšį su ta civilizacija Vakarų Europos, su krikščioniškai civilizacija, per kurią netgi tas visas krikščioniškas paveldas mums gali būti savas ir iš kurio mes galime mokytis, kurdami, sakykime, naują Lietuvą, šių dienų Lietuvą. Tik kita problema, kad mes galbūt pernelyg menkai išnaudojame tas šiuo laiku atsivėrusias galimybės, nes tiesiog nesugebam pasinaudoti šio istorijos sutiktų šansų šiais laikais. O Jogaila draugė su Vytautu stovi būtent šio vystymosi ir ties šio vystymosi ištakomis. Kunigaikštis Jogaila pasirinko trečiąjį krikšto kelią Lietuvai – Lenkiją. Ši kaimynė 14 amžiaus pabaigoje atrodė ne tik mažiausiai pavojinga. Lenkija, kurios pašonėje buvo tas pats Vokiečių ordinas, galėjo tapti Lietuvos sąjungininkė. Lenkijos politikai siūlė palankiausias krikšto priėmimo sąlygas. Jogaila kvietė užimti Lenkijos karaliaus sostą. Net ir priėmus krikštą iš Lenkijos rankų, abi šalis buvo lygiavertės partnerės. 1384 metais abi valdančiųjų pusės apsisprendė. Tokie dalykai kaip krikšto priėmimas, sakykime, valstybinės reikšmės, net epochinės reikšmės, dalykai nebūdavo priėmimi vieno žmogaus iniciatyva. Ir čia reikia turėti omeny, kad iš tikrųjų nebuvo čia kažkokia Jogailos vieno užgaida. Tai iš tikrųjų to meto elitas, taip pat Vytautas ir Jogaila, ir jų aplinko žmonės, bajorai, didikai, diduomenė, tam žingsniui pritarė. Ir čia aš manyčiau Jogaila tik tai kaip valstybės reprezentantas, kaip ją įkūnijantis asmuo šiuo atžvilgiu visų pirma iškyla. Aš manyčiau, kad jis asmeniškai tam dalykui labai stipriai angažavosi ir tai matyti iš jo visos vėlesnės istorijos, nes jis tikrai, kad ir iš to paties Dlugošo, Lenkų kronikininko, pasašo apie Jogailą, matyti, kad jis Jogailos kaip tokio nemėgo jis ten. Bet jau kalbant apie jo krikščionių tikybos laikymas, tai ten pagiro žodžių jam negailėdavo ir iš tikrųjų matosi, kad Jogaila nuoširdžiai tikėjo ir netgi po krikšto jis ne tik atstatė Lietuvoje bažnyčią, bet ir savo naujoje tėvynėje aktyviai puoselėjo gyvenimą, krikščionišką gyvenimo būdą, nors medžioklės ir toliau labai mylėjo, turbūt tą meilę atsinešė dar iš pagoniškos Lietuvos laikų. Ir Jogailos vaidmuo, vėlgi grįžtant prie paties to Lietuvos krikšto, yra svarbus tuo, kad jis iš tikrųjų peržengė to tokį savotišką rubikoną. Ar ta Lietuva lieka pagoniška, toliau įsivėlus į tuos begalinius karus su kryžiuočiais ir įsivėlus į nerealias viltis užvaldyti visą Rusiją, ir taip savotiškai joje ištirpti, ar jis perėjo į kitą, taip sakant, irgi rizikingą kelią, bet kuris, manyčiau, buvo Lietuvai žymiai perspektyvesnis, ir iš tikrųjų Lietuvos istorija buvo reikšmingas to, kad padėjo tai Lietuvai, tiems patiems lietuviams tapti pačiais savimi. Valdovų krikštas menkai veikė pavaldinių elgseną. Apsikrikštijus Lietuvos elitui laukė kitas, daug sunkesnis etapas – krikščionybės įtvirtinimas bendruomenės atskiro individo gyvenime. Baltijos jūros regiono pagonių gentis gyveno sakytinės kultūros ir papročio aplinkoje. Jų tapimas krikščionimis buvo ilgalaikis procesas. Diegiant naujas tiesas reikėjo iš kasdienio žmogaus gyvenimo išstumti pagoniškas praktikas. Krikščionybės ir pagonybės savotiškas koegzistavimas ir kartais tikrai yra labai sunku pasakyti, nes mūsų protėviai mums paliko labai mažai tiesioginių liudijimų. Mes galim pasakyti, ką jie darė, mes tikrai negalim pasakyti, ką jie galvojo ir ką jie jautė.
Ir šiuo atveju dabartiniai, tai yra tokie, mes tai, ką mes matom, ar ten tos pagoniškos rekonstrukcijos, tai pavyzdžiui, jeigu ten paimi tokį pagonišką aiškinimą, tai yra kaip konteksto, tai visiškai nereiškia, kad 16 amžiaus valstietis ten per Jurgines arba ir ką galvojo būtent šitą, turėjo omeny šitą dievą, jis taip darė dėl to, kad taip darė jo tėvas ar senelis ir jau tikriausiai nieko per daug nesusimastydamas, kaip ir kita yra, žmogaus religinė laikysena, ji yra irgi labai daugia plan. Iki šių dienų išlikę pasakojimų apie masinį žmonių krikšto upėje arba apšlakstant jos upės vandeniu yra patys populiariausi. Pats krikšto aktas buvo vienas svarbiausių veiksnių, keičiant religiją, nors dažnai paprastų žmonės sugundydavo ir teikiamos dovanos. Svarbiausias dalykas yra pats krikštas. Tai yra krikštijasi valdovas, priima krikštą, tai yra krikšto apeiga, priima krikštą jo artimieji, jo didikai ir tada, čia vėlgi nuo vikingų laikų mes apie šitą galim jau kalbėti, vyksta tie visuotiniai krikštai. Kadangi krikštėjasi visa šalis, tai vienai par kitaip krikštėjami ir visi socialiniai sluoksniai. Ir tai, ką žinom iš labai negausių šaltinių, nes iš tikrųjų, pavyzdžiui, jokio savalaikio krikšto, pavyzdžiui, Jogailos ir Vytauto, vykdyto Lietuvos krikšto aprašymo nėra. Mes turim daug vėlesnius liudijimus, kurie, tai net ne liudijimas, tai yra pasakojimas, kurį pasakoja, kurį užrašo žmogus, kuris yra išsilavinęs, žino kitus dokumentus ir panašiai. Čia mes galim kalbėti apie tokią priklausimą tradicijai, nes būdavo laikomasi tam tikros tvarkos, kaip pasakojama apie vieną arba kitą. Bet kuriuo atveju, pavyzdžiui, labai įdomu, kad tie pasakojimai apie krikštą galbūt ir dėl to, kad juos jau žino, ankstesnius žino tie, kurie pasakoja. Arba netgi ten, kur jie nesusilietė, truputį panašus. Tai yra pasakojama apie tai, kad atskirai krikštėjami vyrai ir moteris, ar naudojami vietiniai, tai yra tokie natūralūs vandens telkiniai, čia vėlgi priklauso, bet aišku, kad tada tą gali daryti tikriausiai tik tai šiltesnių metų laiku, bet visada yra minimas krikšto drabužis, kuris tuo metu būdavo toks kaip ir privalomas krikšto metu. Kartu tai yra brangi dovana. Ir kitais atvejais ten apie skandinavų krikštą, tai netgi pasakojama yra tokių minėjimų, kad kartais ir neužtekdavo tų krikšto naujų drabužių ir dovanodavo senus ir tada kai kurie iš vikingų piktindavosi, kad jie jau čia tikėjosi ko nors geresnio, nu, bet čia tokios apystovos. Dauguma lietuvių gyveno kaimuose, tad pirmasis krikštijimo etapas mažai juos veikė. Ilgainiui vienuoliai ir kunigai rado būdų, kaip paveikti jų garbinimo objektus. Pavyzdžiui, tvirtindavo kryžius prie šventų medžių, statė nedideles koplytėles, tuo siekdami naują religiją su sena. Išmintingi misionieriai suprato, kad nebūtina atsisakyti tų tradicijų ir ceremonijų, kurios neprieštarauja krikščionių tikėjimui. Krikščionybė sparčiausiai plinta, kai jos apeigas įtraukiami ir vietiniai papročiai. Atsivertimas turėjo būti labiau susiliejimo procesas, negu bandymas prievarta pakeisti senus naujakrikščių papročius naujais. Pačioj krikščionybėj prasideda tokia, būtų galima vadinti, evangelinė arba evangelikalinė, bet evangelinė banga. Tai yra siekis išsilavinusių pasauliečių ir dvasininkų siekis apvalyti krikščioniškasias praktikas nuo to, kas nėra labai aiškiai bažnytiška. Arba tai, kas atpažintama būtent kaip prietarai ir panašiai, nes be abejonės tų prietarų įvairiausių tokių praktikų buvo labai daug. Tai kaip pati krikščionija, ir šiuo atveju dar nėra jokio pasidalymo, pradeda į tai žiūrėti, kai iškyla noras, kai tos vėl, kad krikščioniškoji bendruomenė būtų tokia, kokia jie prašyta apaštalų darbuose,
Tada per šitą stiklą ar į šitą veidrodį žiūrint pasimato viskas, ko tenai yra ne iš apaštalų darbų. Tačiau Erasmas Roterdamietis yra sakęs, kad jo idealas yra, kad vokiečių valstietis arba aplamai valstietis, eidamas paskui arklą, gėdotų psalmes. O mes turim arimo dainas Lietuvoje, nežinau, Latvijoje, Prancūzijoje užrašytas, dabar jau žinoma nebedainuojamas ir panašiai, bet tas žemdirbystės ciklo dainos, jos buvo visur ir buvo ir kažkokios apeigos ir papročiai ir panašiai. Tai vienas, jau nekalbant apie įvairiausius dalykus, kurie buvo įtraukę tos vadinamosios divinacijos, tai yra magiškos dažnai apeigos burtai, kai buvo naudojami jau ir krikščioniški kontekstai. 1386 metais Jogaila Krokuvoje pakrikštytas Vladislovo vardu ir sutoktas su Jadviga. Netrukus jis iškilmingai karūnuotas Lenkijos karaliumi. Po metų Jogaila atvyko į Lietuvą. Vilniuje prasidėjo oficiali Lietuvos krikšto ceremonija. Jogaila paskelbė tris žymiausias privilegijas. Vieną iš jų davė steigiamos Vilniaus vyskupystės vyskupui, kitą Lietuvos bajorams katalikams ir trečiąją Vilniaus miestiečiams. Jogaila įsteigė Vilniaus vyskupystę ir ją aprūpino turtais, žemės valdomis ir kitaip materialiai buvo aprūpintos steigiamos bažnyčios. Bažnytinės žemės buvo apsaugotos nuo pasaulietinės valdžios kišimosi į teismo ir administracijos reikalus. Jau pirmaisiais krikšto priėmimo metais Lietuvos katalikų bažnyčia buvo ne tik gerai aprūpinta materialiai, tačiau jai suteiktas ir ekonominis bei teisinis imunitetas valstybėje. Bažnyčios struktūros, kurime dalyvauja du veikėjai. Pati bažnyčios hierarchija, šiuo atveju popiežius arba tos šalies, iš kurios priimamas krikštas aukščiausioji bažnytinė valdžia ir valdovas. Nes bažnytinė struktūra turi būti sukurta ir jinai turi būti aprūpinta. Tai kūrimas yra bažnyčios reikalas, aprūpinimas yra pasaulietinių valdovų. Ir šiuo atveju, kai mes kalbam, kad pavyzdžiui, Lietuvoje krikšto metu buvo įsteigta 10 parapijų, tai taip automatiškai sakoma, Vytautas įsteigė 10 parapijų, todėl kad būtent Lietuvos didysis kunigaikštis tas parapijas aprūpino. Bet pavyzdžiui, Vilniuje tai ir katedra, ir parapija, Švento Jono bažnyčia, tai yra parapijinė, Vilniaus parapija, nes katedra yra valdovo, tai yra ją aprūpino ir karalius Jogaila, ne tik kunigaikštis, dovanos yra jau ir taip sakant, ir krikštitojo šituo atveju. Na ir tikrai to kartu juk nepamirškim, kad Jogaila buvo ir Lietuvos valdovas. Vilniaus vyskupija steigimo metu nebuvo priskirta jokiai bažnytiniai provincijai. Teritorijos atžvilgių tuometinė Vilniaus vyskupija buvo labai plati. Ji apėmė Lietuvos didžiosios kunigaikštijos vaivadijas – Vilniaus, Trakų, Vitebsko, Polocko, Minsko, Naugarduko, Mstislavlio, Smolensko ir dalį Brastos vaivadijos. Parapijos steigimas, tai jos aprūpinimas tada turi būti statoma parapijos bažnyčia. Tada parapija turi turėti klerą ir beveik niekada tai nebūna vienas kunigas, nes dažnai parapijos klebonas tuo metu net nereziduodavo parapijoje. Bet turėjo būti atliekami paternavimai. Ir šitos parapijos mūsuose jos buvo labai didelės, teritoriškai. Pasižiūrėjus, kur tos pirmos 10 parapijų įsteigtos, tai mes matom didžiulę teritoriją, kuri siekia jau Baltarusijos, netgi Baltarusijos Ukrainos pasienį, būtų galima sakyti. Ir šitos parapijos, jos viena vertus tokios didelės ir matyti dėl išteklių ir dėl gyventojų tankumo. Reikia nepamiršti, kad mūsų gyventojų tankis labai mažas ir dabar, lyginant su didžiaja Europos dalimi, nu gal ten Švedijoje koks nors panašus. Ir tokiu būdu pati kristianizacija, tai yra ką parapija gali padaryti, pasiekdama savo tikinčiuosius, tai akivaizdu, kad ji yra tokių tam tikrų pareigų ir prievolių pavidalų.
Naujakrikščių žemėje katalikų bažnyčios laukia nemažai sunkumų. Nauja kalbinė ir kultūrinė aplinka, abejingos, o neretai ir atvirai priešiškos vietos gyventojų nuostatos naujajam tikėjimui. Beveik dešimtmetį Lietuvos kunigai buvo lenkai, paskirti Gniezno arkivyskupo. Vietinių kunigų padaugėjo, kai karalienė Jadviga paukojo Prahos universiteto kolegiją Lietuvos studentams. Kai gimtąją kalbą kalbantis kunigai įsitraukė į misiją, atsivertimo procesas pagreitėjo. Nemaža sunkumų darė ir daugiau kaip 100 metų valstybėje egzistavusios krikščioniškos stačiatikių bažnyčios konkurencija. Kartu su naujai diegiamomis taisyklėmis buvo kuriamos naujos tradicijos. Pasaulietinė ir bažnytinė valdžia eina ranka rankon, nes nustatomos tam tikros tvarkos, kada reikia lankyti bažnyčią, kiek reikia bažnyčiai duoti. Ir šiuo atveju apie tokį individualų tą katekizavimą neprisieina kalbėti. Čia dar ir kalbos klausimas gali iškilti, nors atrodo vis tiek, kad evangelizuojama buvo ta jau kalba, kurią žmonės supranta. Diduomenė buvo dvikalbė ir kaip taisyklė niekaip sunku rasti vieną kalbę diduomenę, aplamai bet kur. Bet jeigu kalbam apie liaudį, apie valstiečius, kurie nėra net ir teisiniai subjektai šituo atveju, tai jų ten dalyvavimas visame kame buvo pirmiausia išorinis, to iš jų ir buvo reikalavimų. Jie man čia jau kokie, sakyčiau, kultūros ir savimonės istorikai galėtų pasakyti, kaip tas individuali savimonė ir tas žmogaus kaip savęs, kaip visiškai atskiros suvokimas pamažu klostosi. Ir beje, šitam labai svarbi yra krikščionybė, nes krikščionybė vis tiek yra individuo religija. Tas užtrunka, kol tai pradedama galvot, bet ir taip jaustis. Ir čia praėjo tikrai daugiau negu 100 metų, ženkliai daugiau. XIV amžiaus pabaigoje, XV amžiaus pradžioje Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje kūrėsi vis daugiau vienuolijų. Greta dar Mindaugo ir Gedimino laikais buvusių pranciškonų ir dominikonų įsikūrė benediktinai bei augustinai. Vilniuje, Senuose Trakuose, Gardine, Naugarduke, Breste atsirado pirmieji vienuolynai. Pirmąją vienuoliją Lietuvoje įsteigė Vytautas, jis atsigabeno benediktinus. Bet benediktinai, kaip žinia, nėra evangelizatoriai. Tai sėsli vienuolija, kuri tarnauja Dievo garbė ir Dievo, kuri, sakant, užsiima Dievo kultų. Tai yra tokia liturginė besimeldžianti vienuolija. Tik 16 amžiuje Lietuvoje steigėsi pirmosios moterų vienuolijos ir iš pradžių dar labai negausios. O vyrų vienuolijos, žinoma, pirmiausiai, tai yra įdomu, kad labai didelį vaidmenį vis tik tai atliko elgetaujančiosios vienuolijos, pirmiausia pranciškonų. Dominikonams mūsuose sekėsi prasčiau, bet paskui tik 17 amžiaus, 16-17 sandūroj, faktiškai 17 pradžioj, vyrų tarėtos pranciškonai steigėsi Žemaitijoje. Ir jiems tenka irgi tam tikras evangelizacinis vaidmuo. Jėzuitų misijos, jėzuitai steigia Žemaitijoje kolegiją, Vilniuje kolegiją, paskui žinoma, čia jau karaliaus valia, kolegijos steigiamos dabartinės Baltarusijos miestuose, Radvilos prisitraukia kolegiją į Nesvyžių. Ir įdomu, kad šito laikotarpio, vėl mes matom savotišką tokį tarytum pakartojimą tos ankstyvosios kristianizacijos, savo vaidmenį, žiūrėdami galbūt ir į karalių, ir tada jau Lietuvos didįjį kunigaikštį vienam asmenį, vaidina didikai. Didikai funduoja parapijas, didikai kviečiasi vienuolijas, jas aprūpina. 1387 metais kartu su krikščionybe atėjo ir katalikų bažnyčios švietėjiškoji patirtis. Jos rankose pagal Europoje susiklošiusią kultūros ugdymo tradiciją buvo kultūros, mokslo ir švietimo įstaigos, tarp jų ir mokyklos. Pirmosios europinio tipo mokyklos Lietuvoje buvo įkurtos 14 amžiaus pabaigoje. Iki 16 amžiaus vidurio Lietuvoje susikūrė keli mokyklų tipai. Pirmosios ir ankstyviausios – katedrų mokyklos.
Jau nuo 1397 metų tokia mokykla veikė prie Vilniaus katedros, o nuo 1469 metų Varniuose. Šios mokyklos rengė dvasininkus. Pradinį švietimą teikė parapinės dvarų ir miesto mokyklos. Pirmosios parapinės mokyklos žinomos jau 1409 metais naujuosiuose Trakuose, o 1473 metais Kaune. Didžiąją pradinio švietimo dalį 15 ir 16 amžiaus pirmosios pusės Lietuvoje suteikdavo parapinės mokyklos. Jos pagal Vilniaus vyskupijos sinodo nutarimus buvo steigiamos prie kiekvienos didesnės parapinės bažnyčios. Krikštas iš esmės pakeitė Lietuvos didžiosios kunigaikštystės santykių su Europa pobūdį. Ta Lietuvos kultūra, kurią mes matom netgi iki pat liaudiškiausiosios, kurią mes matėm 20 amžiaus pradžioje, nes tai yra ta kultūra, kurią mes laikom liaudiškąją, po to jau ten jos daug ir nebeliko. Ji yra ta kultūra, kokią sukūrė va šitie 200 metų, 17-18 amžius. Ir todėl Lietuvos liaudies kultūra faktiškai yra persunkta krikščionybė. Tokia, kokią mes palietėm, kokią mes matom. Visa kita jinai yra raštuose. Bet ta kristianizacija jinai tikrai per tuos 200 metų, nes ta kristianizacija jau tada buvo nukreipta ten, kur pirmoji kristianizacija ir nėjo, į atskirą žmogų, į jo savimonę, jo gyvenimą, jo jausenas, atsiranda tadagi šitas ir ne tik tai toks skatinimas klausytis pamokslo, bet mes, sakysim, žinom, kad jau dažnai lietuviškam kaime šeimose būdavo vienas žmogus, kuris išeidavo į bažnyčią ir sugrįžęs pamokslą perpasakodavo. Tai visas tos religinės praktikos tai yra tas toksai suklestėjimas. Žinoma, savotišką paskatą dar duoda ir spaudimas katalikybėje 19 amžiui. Tada žmonės visada laikosi, taip sakant, senovės ir šiuo atveju tikrai laikosi katalikybės jau kaip tapatybės. Ir tada tai, kas ateina į nepriklausomą Lietuvą. Ir žinoma, kad vis tik tai sovietmetis pervažiavo tokiu, kaip sakytų, kaime kultivatorium per visą šitą, nes tas audinys ir šitos visos tradicijos ir viskas tikrai buvo labai smarkiai paveiktos ir tai, ką mes turime dabar, mes esam tikrai labai, labai atšokę, labai, labai atitolę nuo tos visos krikščioniškosios Lietuvos tradicijos, kuri gyvavo iki 40-ųjų metų. Palaiminimas Šventojo kryžiaus relikvija.